Sveiki visi, čia Gaming ir Osmės Plays. Pala, aš tuoj pasigarsinsiu Osmės, žinai. Dabar Osmė, man skaudės ausis, bet nesvarbu. Ir mes dabar žaidžiam su Osmė. Klako šis servas? mc.gamein.lt. Ir žaidžiam čia Survival Games. Tu pasikėti vėl skiną? Tai aš čia šiaip savo tom bombos dėjau, čia nekumoju. Čia ne mano, čia šiaip savo fan. Sugyvote. Ai, nu, jau prasideda. Tom bombos dėjau. Patausi dėsiu savo. Gerai, bėgsim jis. Jis? Galvoti, jis už tavęs, bent ton pusant gražių. Tai aš apie pirmą čestus paėmau. Tai gerai, tai aš ir pirmą pasimsiu, bet po to. Tai aš bėgsiu pas tave, gerai? Man tai bus. What the fuck, už vieną, už dešimties. Kas per šūtas? Čia. Aš žinau jau, kurio čestus lūtinsiu. Gaulanka, bau. Gerai, viskas varam. Swordas buvo, viskas įsidėjau inventorių, gerai. Jau paupai ir čia? A tu matai mane, kur aš bėgu? Aš matau, nebijau. Čia jau galima muštis. A tu žinai šitą mapą? Čia teamas yra. Atsargiai, tu mirsi. Už tavęs čiuoj. A tu čia eini? Jo. Einam, užmuštą čiuoj. Tai užmušk, nu man. Vis tiek ne. Jeigu paupo on. Aš negalėjau mušt, jis kažkas nemirtinga. Pla, čestas. Kuris jūs čestą praleidžiat? Gerai, pala, man reikia krafti. Aš jau jį mušu. Kas čia per garsus, palauk. Viskas easy. Palauk, man garsą žiauriai didelis, mirštu. O jezu, tylėk. Sargi, už tai dar vienas. Pala. Aš ten... Aš tave užžaidžiu netyčia. Sorry, Osmė, žiauriai sorry, netyčia. Aš tikrai nenorėjau. Aš dučiuos užužiau. Gerai. Gerai. Čia tai nepijai. Aš netyčia. Gerai, aš netyčia. Man žiauriai nepasisekė. Aš karač seniai PvP dariau. Tai žinai. Gerai, pala. Man buvo vienas įtas ir aš užmušiu. Dučiuos, gerai, ne. Pabaiga. Oi, pabaigs. O tu matai, ką rašau? Tai ne. Kaip tu matai, jeigu aš net nerašau su šauktuku čia? Tai... Ai, čia net šauktuku? Okei. Klausyk, o čia marionus galima statyti, ne? O gal... Tikriausiai aš nebėjau. Čia galima apsibarikaduot? Gal. Gerai, čia kažkada bus atmečas, ne? Tai labai gerai. Patirtis X. Kiek tu turi patirties, atrašo šone? Turi yra patirtis 0. Tik? Aš tai 2-3. Aš ką tik šitam serveriui, tik tai padėjau. Aš irgi pirmą kartą lošiu šitą sagą. Ne, bet tai čia pagal viską. Tai, bet tu per varpą VIP tik netgi daugiau negu aš esi pasikėlęs. Ne apie varpą VIP, ką aš nusišneku. Per OP prison. Nu tai čia žiūrėk, rašo mirtis nužudimai. Pala, aš čia ne... Gerai, jeigu čia dabar aš nebeišeisiu, tai tada... Amen. Jaulau. Amsau jaulau. Amen, kad... Aš turėjau 2 kills, rašo 0 kill, padariau... Gal aš kriau, tai nešoksiu. Meriau vieną kartą, gerai, čia nuvirdus, merčiau, gerai. Kam man tu šūdu? Tink. Okei, man tink. Gerai, kiek aš padariau killų? Top 10 geriausi. Visi nuliai įskyrus serverio adminą. Palo, kažkas duris atidarė. Kažkai per nesąmonė. Gerai. Ble, man reikia surasti žaidėjo, aš atsuk vaikštų, plaukiu, vienoje vietoje, kam sakyt, stovio. O tu šitą mapą pažįsti? Jo, tikrai pirmą kartą gyvenimą mačiau. O gal, žinai, sakau, kur yra crafting table'as, būčiau žiūrėti. Ai, nu aš tai irgi žinau, bet gal, ai, ir, bet... Aš tą mapą gyvenime nesu matys, priekymu, kad gyvenime čia mūsų. Tai turėsi ką mokytis? Turėsi ką mokytis, tokį pasirinkas. Wow. Ne, tu durnas? Tu durnas? O tu dur... Nu, ne visai. O ne. O ne. Ką tu loši tave?
Kodėl rašai, o ne? Man baisa. Girdė, nesaky, kad karač ten kokiu tai 25 čuvakų teamas yra. Girdė, prieš mano akis yra tasai nether parkūras. Kur tu filmavai, kaip aš parkūrinau. Ir aš dabar prie to parkūro. Ar rimtai? Ar rimtai ten tas yra parkūras? Stovi. Kur per mainpleksą yra? Jo. Ir aš yra taip pat? Lygiai tas pats, taigi paspaustu. Žė, kur tu esi? Taigi čia nepastebėjai, kad mainpleks hubas. Žė, kur esi? Jis. Prie tų lentelių nuai. Kaip aš nuėsiu, kad aš suvalu gamesą savo špala? Nu žodžiu, ai, tai gerai, tai žaisk, aš eimt. Matro, mes dviesi likom, tai karač. Ai, ten dabar. Ten žodžiu ir tas parkūras, ne, aš dabar einu bandyti perėti iš pirmo kartą. Jeigu nereik. Bet čia žinokis yra, čia nėra, tarsi jokių pluginų, čia jokių villager nėra. Villager nėra. Jeigu aš svarim miršiu, tai aš tada nežinau. Man melavai, čia nėra crafting table spawne. Nebės aš galvoju paslėp, bet čia nėra crafting table spawne. Girdi? Rimtai, čia nėra crafting table'o. Nesąmonė. Bet aš šitą kiek žaidėjų liko? Kiek žaidėjų liko ir aš čia vienas likau. Pasibūginęs. Vau. Ten gal geriau nenukrist. Kad tik čia būtų tuose kapinėse kažkas gero. O, kažkur šitą. Dangerous creatures. O. Kur man blokas padėtas? What the fuck? Kur crafting table'as? Gal tuose rūmuose bus? Kažko turi rašyt, man atrodo. Čia tik žodį, bet aš nežinau kur. Kai mirs pasakyk, aš perėjau tą parkūrą iš pirmą kartą. Rimtai? O ten tu teleportina, kai tu tą prasme? Ne, ten gali pavarsai, bet aš vis tiek iš eigos perėjau, nes stojas. Yra meškerai, įdomu, nu įveikia, aš ištiesiuosiu. Ir meškerė? O, jėzus, aha, yra, turi meškerę. Aš vėjuosiu žaidėjai. Ką? O jėzu, Diamond Sword'ą turi man hana, aš gal geriau. Pala, kaip reikia meškerį naudoti? Visi eisim ten besmaltas. Kur ta rastu? Gerai, aš miriau, nes aš nemoku pasim kardą normaliai. Gerai, pala. Visi. Kur? Palauk tada manęs. Aš atbėgo. Kur tas nedar parkūras yra? Ne, pamiršk, nebuvo, jokio nėra tokio, nėra. Ką? Noriu dešrytės. Nes ir pamirš. Va, aš... Į pirmą. Kokį, kur pirmą? Čia ne pirmą, čia ketvirtą. Yra tenais pirmas, pažiūrė. Ką pirmą nulį žaidėjų laukia, karač. Einam ten. Tai o tu kur tu esi? Einam pirmą, žiūrėk, kur ta pirmą? Ten nulis yra žaidėjų tam pirmą. Žiūrėk, šeštam yra truputėlė. Tai sakė, ne, taigi einam pirmą. Ai. Einam iš šeštą. Sakė, palauk, kol biru pasibaigs ketvirtą, tad eisim į pirmą. Įvėjau, eikto, žinai kokį aš įvėjau, ateikė tą pačią, kur buvo raidėm. Į ketvirtą? Ketvirtą, parašyk visi į ketvirtą. Vat, bėgsim dabar, vat. Mane išmetė. Mane irgi, gerai var, kur čia, čia pirmą, einam į pirmą? Einam į pirmą. O, aš gal, kas peršu... Gerai, kur, o, žiūrėk šitas, kur tu esi, pala, vis, ai va, bėgsim, pala, tu atsinešiu kompus. Pala, dabar reiksiu rast, ten yra. Kompusas, tu žinai, kur bėgsim nors? Pala, aš bandau, kur rašo, kur jist, kur norf? Jist, ai va, vardau, į south? South, tenai. Ai, gerai. Man negali būti kažkoks. Pala, o kodėl aš įstrikęs į šitą šūt, ai va, ne, pala, gerai. Ah,
Čia dar yra kit PvP, kuris atsidarys šiandien, penktadienį, 05.29.19 val. Ir yra dar OP prison ir yra dar kas dar, dar survival. Čia vas turi keipą, ne jo čia, nes my account keipą lietuviai tokių negali turėti. Čia jisai paprastą accountą pasiėmė ir iškart keipus buvo. Jisai čia pradeda. Ir vienas, trys, keturi, penki, šeši. A, tu skaičiuosi? Taigi rašo čiatę. Žinau, reiks. Dabar nuo 5 pradės rašyti. Žinau, nu. Aš pasiruošęs, aš vis laikę atsiprašau. Blemba, aš jau sufeilinau, kad aš ir gerai aš bėgu senais. Nes aš buvau duobiai strikęs. Gerai bėgam. Aš atidariau tris čia. Sakai ne east, sakai tenais. Jo, bėgu, va, aš pasitė. Bėgu, nebėgu. Aš turiu meškį, ar reikia? Turiu meškį ir pats. Tu reikia tavo ankručio. Aš turiu auksinį. Vau, jau tu blemba šarvuotas visas. Gerai, tau reikia ekso arba kardo. Bėgam, tu man reikia kardo. Už mūsų kardo. Im šitas 5 damage'us, im 5 damage'us. Gerai, palauk, kur reikia meškį pridėti kelintą slotą pagal tavo? Į tavo kokį nori, nes tu to skaičiai nepaspausi. Gerai, ačiū įdomu. Gerai, pasiemam. Ateik čia, ateik čia, ateik, einam į antrą aukštą, ten yra tie ir du. Tau reikia XP, pasiimk. Kodėl man reikia? Čia karočių klipas tik tai. Pasiimk, kaip reikia, kur einam šitą. O tipo... Yra kitur, yra kiti tier 1 ir tier 2 čest, yra kažkur labiau paslėpti, ne? Jo, bet čia jau, čia visiškai kitaip, tai karočių imam visus čest. Čia pastebėjau, čia visiškai kitaip, ten turėjo būti tier 2, bet čia buvo tier 1. Tai tada imam tiesiog mano rauto gavau buvo. Gerai. Žiūrėjom šis kelpamas. Ką žinau, stridžių davė. Gerai, einam viršam. Tai klausyk, ar tu ten lipsi ant to krano? Ne, ten... Čiuos yra. Zavai, tu su meškį reikia būr. Bet aš tikiuos pat vaistę numušiu. Ne, numušiu. Tau reikia, imk, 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 imk. Jeigu reikia pasimt kažką. Gerai, man nebereikia. Va, čia eina dėti arbūzus, eina. Eina. A ką sutys namą? Tu rimtai? O tai dar ne vieną turi, kaip toks ilgesnis. Nugriaukite. Palik, palik. Pasistojęs. Ok, einam, aš atgal. Reikia surasti kažkokį žmogų su mergos kinu ir pasakyti, jeigu neįsi prie to bibio, mes tave nužudysim. Ten yra tasai kažkoks faratinkliai, kuriuos niekada nereikia eiti. Aš kažkada esu bandęs. Ir labai susfeilinau tada. Tenai. Tai. Čia jau pabūginta. Ne, čia turi, žiūrė. Ateik čia. Čia yra... Pur, čia yra čia, man atrodo. Va, mirtukas. Spaudė, ten turėtų nukrys, bet ne, nukrys. Einam čia pala labus, einam. A, jeigu aš užlipsiu ant to gravelio? Dabar nieko nepasijau, man atrodo. Va. A čia yra čestas? Jo, tik tai neik į vidų šitą namą, nes nebeišeis. Čia aš ant stogo. Ateinu. Tik atvedu tenais, aš įėjau. Kur tu esi? Čia yra spastai tik tai. Neik, atsargiai, ten yra spastai. Ai, čia uždaryti, sakau. Imk batus, imk batus. Bet čia kažkaip turėtų girdėti tą čestą paimt vis tie. Kuri? Tenais yra čestas. Paimu. What? Taigi, kaip... Bro, kur? Taigi, greuk čia, greuk stiklai daryk. Imk sortą, jeigu reikia. Kas per šūdas? Ateik čia, nemok. Daryk ir iškart daryk, abūdus, spaudinėk mygtukus. Gerai, einam, einam už tų žmonių, nes aš nieką neturiu. O, žia, buvo atidaręs, buvo atidaręs. Gerai, va, einam. Pro stiklą čia susiminėjai. Nu, karač. Ant MCSG, tai šiaip banau už tokias dalykas gautum. Nie, rečiuos flyerams. Rimtai? Su Diamond Sword'u, palo. Atsitra. A tu jį pameškeriuosi? Ne, sek mane, sek mane, sek mane. Seku. Lyp čia, davai nesufail. Lyp čia, lyp čia.
Sek mane, nekreipdėmėsi tą buvau. Sek mane, sek mane tiesiog. Lipam čia į antrą aukštą, lip. Greitai, sek mane. Gerai, jisai sek. Lip čia. Ateik čia. Ateinam čia. Čia užlip. Čia ir sadek tiesiog apu. Tau nieko daryti nereikės. Aš dabar jį užmušiu. Tiesiog neik, neik, neik. Jisai ateis ir žodžiai numušiu. Ateik, imk fishing rod. Aš turiu fishing rod. Gerai, būk tenai toliau biškį, kad tavęs nepaliestų. Jis turi čia ateit. Tu ateis tu. Gerai, aš pasimsiu savo dar vieną kosmos kitas. Jis dabar ateis čia. Ateina. Matau. Ir neįtą tai to trankės, reikia parodyti jam, pro kur ateitis nemoka. Vau, nemoka. Kad čia yra ateimas. Jis ten jėda. Gerai, tai atsargi tau, jeigu trinks namus tave, tada bus blogai. Tu gali jis ateimas. Jis nepataikomas. Čia jo ateimas, tai kaip jis nemato ateit kaip? Kopėčiasgi čia, žmogau. Nereikėjo dar tau jo numušti. Kam? Ne, dabar nemušti. Gerai, nemušti. Kai jis užlips čia, aš jį numušiu, o tenai žemyn ir tada jis įmirs. Nukreipia dėmesį. Ne, jis sama jis papačio vaikšta. Ai, gerai, aš pats maisiu, jis įkalt čia ateis, toks lėtas. O, būk tenai. Aš irgi noriu į kovą įsivelti. Žiūrėj, jeigu iš čia nuis. Žiūrėj, jeigu iš čia, jis jeigu lips ir laitus, aš iš nugaros paimsiu. Jo, jisai tave užmuši iš karto. Tai žymas nemato, shiftinu. Metis šitas. Ne, nu tai geriausiai numuš, nes jisai full iron atsidavimą sordą. Tai... O kodėl jis čia vaikšta kirti? O kodėl jis neina? Visi pračiai neužlips tik. Kai ko jis neteina? O jezu, tavas gerai būsi viršui. Čia yra, gerai, tu lyg aš parodysi jam, kad pračiai yra užlipimas. Gerai. Ir aš čia užsikiu. Aš kaip gerai viskas ateina. Gerai. Jis nesuprant. Viskas. Galim jį vakytis. Žinoma, tu protingas. Aš atpratys, čia coach pointas vadinamas. Jeigu nori, žinot, čia gali kokį 8 čiūvų, tai man laisvai nuimti. Man palagina. Sorry, tavo netyčiai. Ko? Man jis nužudė, karač. Kaip tu mirėjai? Iš vieno hito mane pa... Nužudytas osmis plais. Atsilyginai man. Aš tau net nepataikiau. Neko, man karačiai atsilyginai viskas normaliai. Bet aš tau net nepataikiau. Aš net buvau toli na tavęs. Aš visiškai su juo mušiausia, tu ten šone visiškai buvai. Jis tau trenkė ir tu mirėjai. Čia karočia rašat. Kaip? The fuck, aš tavęs net netrenkiau. Subau. Tai kad aš jam šau, aš jį vabšiai net nepataikiau tos lygos pradžiai. Audit mačius. Davai, plau, kaip reikia spektaitinti? Aš noriu pažiūrėti, kaip tu laimėsi. Čia tai štuka žmonių. Wow. Dead matcha 3 štuka žmonių. Ką? Dead matcha buvo 3 štuka žmonių. Ką tu čia nusipėsi? Karočia, bėgu, ne. O laimėjai? Ką? Aš nesuprantu, čia nieko vapšė. Karočia, sikius. Žinai kas buvo? Karočia, klausykis. Sikius, girdai klausykis. Nu. Karočia, aš bėgu, ne. Bėgu. Ir karočia, čiukš mane nutėlina į deathmatchą. Nu taip, karočia, 50 tūkstančių žmonių. Visur. Vienas žmonės. Karočia, kokių 15 žmonių. Aš užlipau į viršų. Karočia, turėjau 8 gyvybės. Kažkokį čiūvą už nugaras daužau. Apsisuka vieną hitą trinką. 8 gyvybių nebeturiu, miriau. Tai jo, čia tai jau labai normaliai viskas yra. Čia tave iš vieno hito su karočia sakalykom. Čia tas pat, žinai, kaip ant dedrimo būdavo anksčiau. Karočia varai iš vieno hito, žmogų užmušį, iš kumšę prieinė, numiršta. Ten tai būdavo. Nu, anksčiau atsimenu, kai kiti žaizdo, ten skydo, vis taip pasimt pats, prieinė, tu iš vieno hito ir miršta. Dabar tas pats buvo, karočia, padėjo. Karočia, ne, jis buvo... su mažai gyvybė. Kas per šūdas? Kodėl aš karač su garlygu? Kodėl aš atėjau kažkokią tai areną? Vienu žodžiu, tai čianais aš ir baigsiu šitą SG ir galite sakyti šitam serveryje IPAS bus apačioje, description'e. Čia yra Survival Games, KitVP, OP Prison ir Survivalas. KitVP atsidarys šiandien, kada filmuoju video. Tai jo,
Su jumis buvo Osmės Plays, kuris yra apie nekoks pro ir Nidžetais Gaming, kuris yra apie nekoks noobs ant saga. Tai va, tai gerai, kad aš žinau su Osmės, viską žino. Viską žino. Kaip? Kodėl aš mavo po? A kur rašo? Nu gerai, iki.